Tai pirmiausia, kokios emocijos, kada apie jos svarbos pergalės? Nu, labai daug tų emocijų ir kaip laimėjom, žiūriu, visi bėga, galvoju, dar, aš galvoju, kad mes dar turim laukti kažkokių varžybų ar taip toliau, bet va, dabar pasakė išėjo, nu, visiems šventė, manau, visam Kaunui šventė, labai smagu. Nelengvos rungtynės, trečiam kelniui Realas buvo priartėjęs, buvo peržiūrės, todėl rezultatą, kas pavyko gale atsilaikyti? Tai kaip visada, šita komanda turi charakterį ir parodėm. Tas charakteris jau rodės, kai mes buvom tikrai dobėjai ir to šešius pergalės, sakau. O taip mūsų lengva nėra palaužti ir nu, labai super. Dabar atrodo viskas gerai. Prieš porą mėnesių viskas atrodė blogai. Tai tokis ir sezonas. Jeigu prieš porą mėnesių būtų pasakęs, kad Žalgiris play-offas, ar jūs būtų patikėjęs? Nelabai. Jie buvo pas mane daug draugų, kurie tikėjo ir taip toliau. Aš visą žiūriu tik vienas rungtynės į priekį, dabar turbūt va, jau rašys, jau juoks. Jis kiek jūs tai kartą sakė, kad Žalgiris dabar sūna tos paraklės bet žaidimui demonstruoja tokį, kokį galėtų, kiek turi serbų dar Žalgirio manai lieka? Bus matyt. Nežinau, žiūrėsim, treneris, man atrodo, prieš trenerį išeisim, tai jinai labai, labai gera komanda ir norint įveikti tokią komandą turi čia virš galimybių sužaisti ir žiūrėsim. Sakau, dar yra laiko treniruosimės, alkelė dar yra varžybų, ruošimės tom varžybų. Kas, Mariau, per pasinę minutės per trunkelę vyko? Atrodo, jau ten pergalės šokas pradėjo šokas. Ai, čia jau negalima sakyti. Negalima, jie nesigirdėjo per televizorių, tai negalima. Paklauskite trenerį. O kaip apibūdinti, Mariau, šešias pergalės šeilės, iš 13 vietos į 8, kokiais žodžiais, kokiais šuolė? Sakau, šiaip tikrai lyginant Eurolygui su mūsų biudžetu ir kur mes buvom ir kaip atėjom iki to aštuoneto, tai tikrai aš toks netikėtumas tikrai pasakyčiau, bet sakau, mes kiekvieną dieną dirbam ant to ir sakau, čia iš niekur neateina tos pergalės ir kiekvieną dieną dirbi, atsiduodi tam savo darbui, bandai kiekvieną dieną tapti geresniu, pasiekoja dabar aštuonetis.